Galingus Lietuvos balsus į pergalę lydi Euronix, ryškiausia žvaigždė elektronikos visatoje. Štai ko mums reikia. Dar net apablokit jau gali, ką? Čia yra tai, ko iš tiesų tu sėdi čia ištisą dieną ir lauki balso, kuris skambėtų būtent taip, kaip tu dabar praskambėjai. Jo. O dabar pažiūrėsime, kuriam iš mūsų jos labiausiai reikia. Man labai, labai reikia tave savo komandą. Tu esi žiburėlis, nežinau, kaip tai tiesiog vadint, bet tiesiog tu esi žiauriai, žiauriai gera ir aš manau, kad tu viena iš tų preninečių, kuri galėtų laimėti šį šou. Aš tau sakau tiesiai šviesiai. Ačiū. Ačiū. Labą dieną, paklauskime vardo labas, galų gale. Labą dieną, esu Justina. Iš kur? Iš Mažeikių. O, pasirodo, šitas tolimas miestas turi tokių talentų. Sveika, Justina, iš tikrųjų šita scena tavęs laukia šiandien, mes su Arūnu laukime dar labiau. Mes labai pasilgom. Mes laukime ir tu turi viską, ko šiandien trūksta daugeliu stovinčių šia ant šitos scenos. Sveikinu tave su tuo. Ačiū labai. Jo, Justina, čia yra, manau, kiekvieno iš mūsų, ne tai kad svajonė, bet malonumas turėti tokius duomenis, kur tu po to gali tiesiog jos naudoti kitose etapuose. Aš kaip ir visi, nieko, nežinau, kuom galėčiau nustebinti, bet tiesiog spalva, galimybės, atsipalaidavimas, taip kaip tu atrodai, taip kaip tu judi scenoje, tai yra visi privalumai. Tau reikia tiesiog žmogaus šalia, kuris tave tiesiog nuvestų iki finalo. Ar tik ne šito žmogaus? Iš tikrųjų, žaviuosi, lenkiu galvą prieš jūsų galimybės, prieš jūsų paprastumą, prieš taip, kaip jūs mylit muziką ir kaip muzika myli jūs. Nepaisant to, kad visi čia mes, aišku, svajojom jūs turėti savo komandose, kiekvienas iš mūsų. Netikėka priešai suoks. Jumise aš iš tikrųjų išvelgiau tavo potencialų Lietuvos balsą. Ačiū labai. Ačiū labai dar kartą už jūsų komentarus. Ir labai sunku išsirinkti iš tikrųjų. Padėkit man gal. Baikit, jūs jau žinojot, ką jūs norite išsirinkti, ateidama čia. Jūs atsipalaiduokit, pažiūrėkit į mane ir pasakykit, ką jūs renkatės. Gerai, aš renkuosi Donatą. Labai malonu.
sėkmės.